Bendrajame pagalbos telefone gautas pranešimas apie sprogmenį Daugų gimnazijoje. Šiandieną prieš 12 valandą, kelios minutės prieš 12 valandą, Alytaus policijoje buvo gautas, iš bendrojo pagalbos centro buvo gautas pranešimas, kad asmuo paskambinęs į bendrąjį pagalbos centrą pranešė, jog Daugų gimnazijoje, na, tai kaip numanoma yra Vlado Mirono gimnazija, padėtas sprogmuo, jis įvadino bombą ir pokalbis su vyriškiu nutrūko. Taigi 12 valandų 9 minutės įvestas planas skydas ir iškviesta oro rinktinė, kuri apieškos vietovę. Na ir žinoma, nustatinėjamas skambinusiojo tapatybė telefono numerio pagalba. Ar žmonės jau evakuoti? Žinoma, kad evakuacija jau prasidėjusi. Kiek truks operacija? Sunku pasakyti.